Siaubo filmų žiūrėjimas ne vienam žmogui yra tikras išbandymas. Neišimtis ir ši buldogė vardu Kalisi. Nufilmuotame vaizdelėje matyti, kaip siaubo filmą išvarimas įdėmiai žiūrinti anglų buldogė suprato, kad filmo herojai gali nutikti kažkas siaubingo, todėl nusprendė mergaitę įspėti apie grėsmę garsių lojimų. Vos per kelias dienas į platformą YouTube įkeltas vaizdo įrašas sulaukė beveik 750 tūkstančių peržiūrų. Anot buldogės šeimininkų, ji mėgsta žiūrėti siaubo filmus ir visada stengiasi apsaugoti bet kokias aukas nuo pavojaus, ypač vaikus. Tad ne veltui yra sakoma, kad šunys yra geriausi žmogaus draugai, kurie iš tolo gali užuosti baimę.